Sveiki, bičiuliai. Šiandien Žyba vėl bus namuose. Darysime blizgutes, primenančias, imituojančias karkvabalius. Na, karkvabalių sezonas dar už, nežinau, gero mėnesio pusantro, bet, na, pasiruošimas jau vyksta. Tai va, likit kartu. Tai va, vakar neturėjau labai ką veikti, tai pasiruošiu tokio eskizėlį. Čia karkvabalių blizgučių viršus bus, štai čia apačia. Tai na, pasiėmiau vieną viršų tokį standartinį, išsirinkau ir vat štai tokios apačios bus. Na, bent jau stengsiuos tokios apačios padaryti. Dar įdomus toks dalykas, kad na, vat, turėjau pavyzdėlį. Ir na, labai svarbu atitaikyti gal ne kiek ten spalvas, bet proporcijas. Tai viršus yra kažkur viena trečioji prie dviejų trečiųjų vabalo ilgi kūnelis ir užpakalis, o apačia kažkodėl, tai nežinau, per pusę man gavosi, 50-50. Tai irgi toks įdomus niuansas, tai su kuo pasidalinsiu. Tai vat, na ką. Turim eskizus, turim gyvą pavyzdį, ar ne? Ir ką? Ir bandysim kopijuoti gamtą, ne? Pavyzdėlį prisikliuosim tiesiai prieš akis, kad matytųsi. O čia. Nu ir ką? Vat, žiūrėjau aš vakar į tą karkvabalį ir kažkokius sumyslyjau eskizus kelias, visai neblogai gavosi. Tai vat, vaikystėje kolekcionavau drugius, vabalus visokius, tai vat liko keletą pavyzdėlių, tai dabar kol, nu, ankstyvas pavasaris, kol karkvabalį neskraido, tai labai neblogai galim panaudoti tos pavyzdukus. Tai vat. Pas vienus vaikus būdavo mašinėlės ir lelytės vaikystėj, pas mane žaislai atrodydavo maždaug taip. Ir nežinau. Ir tie žmonės, kurie, sakykime, įkvėpė šito viso, tai na, buvo, nežinau, Ričardas Kazlauskas, amžinatelis, ir kuris vesdavo, nežinau, ar prisimenat, būdavo tokia laida Langas į gamtą, tai aš, nežinau, visas serijas atkeik buvo, visas esu peržiūrėjęs, ir antras dar toks žymesnis žmogus Lietuvoje, tai, na, kuris įkvėpė mane labai, tai Tadas Ivanauskas, irgi gamtininkas, tai, na, nežinau, čia mano herojai. Nežinau, kokia jūsų, bet tai, manau, daug ką pasako. Gerai. Pavyzdėlius į šoną, dabar prasidės juodas darbas. Kaip matėt, blizgutės jau su švitriniu popierium nusišvyčiau. Jos jau yra tokios visos nušveistos, nubrūžintos. Užsidėsim pirmiausia baltą sluoksnį, o po to bandysim atkūrinėti karkvabalius. Prikelinėti iš numirusių į gyvenimą. Taip, prisismėgiau 8 blizgės ant vieno putplaščio gabalo, 4 ir ant kito. Dabar į purkštuką įsipilsiu dažų. Ir pradėsim purkšti. Pirmiausia bus nupurkštos visos blizgutės štai tokiais akriliniais dažais. Pirmas sluoksnis visą laiką pas mane baltas, kad toliau, na, purškiant dažant geresnės spalvos matytųsi, ryškesnės būtų jos ir panašiai.
Tai va, pirmą su balta viską, vieną pusę, tada padžius afersim kitą pusę ir tada jau pradėsim dažyti patį karkvabalį. Taip, nežinau, kiek čia pilt, na, kokį 10 lašukų. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Užsukam buteliuką, kad neuždžiūtų, nes gan greitai džiūsta, kamštelę nedėsiu ir iškart. Taip. Vieną pusę nusipraškiau kažkaip taip, dabar reikia atsargiai apversti kitą pusę, nusipraškti. Čiukšti. Tokio vaškuoto popieriaus išsipjoviau eskizėlį štai tokį. Na, jį uždėsiu ant blizgutės ir bus, kas bus, karkvabalio užpakalis. Tai turėtų gauti štai tą apatinę juodą dalis. Baltą iš šonų turėtų likti ir turėtų nusipirkšti juodas užpakalis. Tai va, bandom. Gavosi tokie krokodilai. Va, kaip matot, šitas pirmas buvo. Šiek tiek kreivai užsidėjau. Ir ant priekio biškį kliuvo, bet nieko, užsidarys čia. Nu ką, toliau. Kas toliau, ar ne? Tai toliau reikės daryti jų kūnelį. Vėl dėsim šabloną. Jau šiek tiek kitokį. Nei kad buvo šitas ir dažysim toliau kūnelius. Toks perėjimas. Galas bus galva uždažyta juodai, kad ten rodos daugiau papuolė. Tai taip tais geriau. Ir gerka. Super. Balkas blizgutės štai taip atrodo. Dabar reiks nupiešti, nežinau, su teptuku išpašyti kojeles, galvą. Ir gal ant juoto dar tokius, nežinau, kaip pilkus brūkšnelius, kaip rainelį, kad būtų, na, segmentai kūnelio.
kažkaip taip gavosi. Viena pusė tokia paprastesnė, kita sudėtingesnė. Dabar lauksiu, kol truputį apdžiūtų dažai ir... Ir reikės panardinti į dervą ir tada kišim po lempą, kad derva išdžiūtų. Per ultravioletinį saulės spindulių ir bus baigta, uždėsim kablius ir galim bus žvejoti. Štai taip atrodo užbaigtos blizgutės. Šiuo metu dar apsižiūrėjau, neturiu žiedelių ir kabliukų. Na, kabliukų turiu, bet neturiu žiedelių. Tai iki galo nesukabinsiu kablių, bet na, galutinį rezultatą matot. Nu va, kol laukiu, kol išdžius mano blizgutės, gavau dar vieną siuntinį. Iš Lure Blanks įmonės Švedijoje. Tai dabar galiu atidaryti ir parodyti jums, koks galbūt bus sekantis ar dar sekantis video. Su masalų gamyba, dažymu ir panašiai. Na, štai toks siuntinukas, nedidelis. Taip. Tai mišinį atidarysiu ir parodysiu, kokie gal bus sekantis video. Tokia intriga padarysiu. Štai taip atrodo kito arba dar kito video užuomina. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!